Labas vakaras, sugrįžo pavasaris, grįžta jau į tokį normalų ritmą ir bet Lietuvos krepšinio lyga. Šį vakarą jau trečiasis mačas stipriausiose Lietuvos krepšinio. Gytis Masiulis bei Gabrielius Maldūnas. Vinalės šūvis iš toli, trys taškai, pirmieji. Šį šio Vaičiūnas, o šį vakarą priverstas keliauti į starto penketą ir dar vienas tiklus, jo tritaškis. Štai. Dar kartą stovėjo gynyboje Šiauliai ir dar du bersinio taškai. Jonkus viską padarė gerai, išmetė gerą metimą, pataikyti nepavyko, susikūrė, sustabdomas Dzūkijos priekinės linijos, dar ir penkis kamuolius atkovojo, tiesa, užsidirbo penkias asmeninės pražangas. Abu žaidėjai šiuo metu yra ant parketo, Maldūnas perima kamuolį ir krauno jį per Kasparą Berzinį. Vinalėso sąskaitoje. Berzinis iš toli, antrasis jo taiklus šūvis. Nepavyko. Galbūt kiek ir nuovargis kiša koja, daug šį vakarą rungtynėjo Vinalėsas Kasparas. Praleido kartu ant parketo Jonkus su Fridriksonu. Varnėsas spėjo pakelti ranką Furmanavičius, tačiau jau tai buvo nemotais. Ne taikliai meta Furmanavičius. Varnėsas, jis iš toli. Ir dar kartelį taikliai trojas Varnėsas, 3 iš 3. Progau Šiauliams dar labiau priartėti, Stankevičius nėra, čia pražangos Vinalė su Andy Van Lytas. Jo. Šiaulių komandos planus, teko žaisti viename penkete ir Jonkui su Fridriksonu nemažai laiko. Imantas Stankevičius. Šiauliai greitoje atakoje, Alvaro Fridriksono puikus perdavimas Eimantui Stankevičiui. Dėlių padėčių šį vakarą neturi Lietkabelis, į greitą ataką pasileidžia jie, Vinalėsas perėmė kamuolį, puikus jie perdavimas mačų, netgi 24 naudingumo balų surinko, čia Vinalėsas perėmės dar vieną kamuolį, kūrė dar vieną Lietkabelis, vėl jie su kamuoliu. Valinskas praeina labai lengvai, kaip prasų kamuolį, po varžovų krepšių ima, svečiai iš Panevėžio, du taškai čia, tai Paulius Valinskas, pataiko dvitaškį. Fridriksonas. Nusimeta Urbučiui, šis iš vidutinio nuotolio, ne pirmą kartą šį vakarą. O Lietkabelis bėga į greitą ataką, Valinskas per varną. Tie patys du taškai, pusantros minutės, Vinalėsas dar kartą maudo Šiaulių komandos gynybą. Kamuolį bandė prasižengti, man tai pasirodė Vinalėsas, o čia varno skrydis virš varžovų krepšio. Galbūt net gyvenka arba mirk ataka, Berzinis. Pagauna, ten šiaip netaip tą kamuolį ir pelno du taškus. Vinalėsas. Masiulis meta pat per du varžovus ir meta taikliai Gytis Masiulis. Pat taip. Šiauliai dar kartelį su kamuoliu. Nebejoju, Kalvaras Fridriksonas bandys jį priimti. Ta ir padaro dabar. Valinskas prie Fridriksono. Elvaras išmeta sudėtingą metimą čia. Jis tikslo nepasiekė ir tai yra viskas. Šiauliai suklupo čia savo namų aikštelėje, 84-86 nusileidžia jie svečiams iš Panevėžio Lietkabelio, krepšininkams nepavyko.